Mažiau yra daugiau. Laida Mažiau yra daugiau remia gamtos ateitis. Turime tik vieną žemę. Neterškime, rūšiuokime. Gamtos ateitis mūsų rankose. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Čia laida Mažiau yra daugiau. Prie mikrofono esu aš, Milda Noreikaitė Bobinienė. Ir šiandien šalia manęs studijoje yra mokslininkas, geografijos mokslų daktaras, klimatologas Justas Kažys. Labas, Justai. Labas, Milda. Teisingai sveiki, tave pristačiau, ar ne? Taip, teisingai. Labai daug pareigybių. Kuo mažiau, tuo geriau. Mes aš norėjau, kad kuo rimčiau skambėtų, kad nu, taip pat iš karto suduo tokią nuotaiką, kaip rimtai mes čia kalbėsime. Bet šiaip net nejuokauju, iš tikrųjų kalbėsime šiandien rimta tema, svarbia, kurią galbūt dar kartais tik taip paminima viešai erdvėje ji, bet nėra pakankamai rimtai, bent jau mano akimis, kiek aš domėjausi ir prieš laidą ir anksčiau, į tai dar žiūrima ypač Europoje, nes tai tarsi mums tolima. Tai kalbėsime apie klimato pabėgėlius. Tai situacija tokia, kad dėl klimato kaitos, klimato krizės, kai kurie žmonės, daugiausiai galbūt šiuo metu Azijoje, pašnekovas patikslins šią informaciją, žmonės būtent dėl gamtos problemų būna priversti palikti savo gyvenvietę. Tai vidinio perkelimo stebėjimo centro duomenimis praeitais metais 20-15 milijonų asmenų pakeitė gyvenamąją vietą, buvo priversti palikti vietą, kurioje savo šalyje gyveno būtent dėl gamtinių nelaimių. Ir Jungtinių Tautų žmogaus teisių komitetas jau yra pripažinęs, jog žmogus gali kaip pabėgėlis turi teisę į prieglobstį, kaip ir politiniai pabėgėliai, kaip ir kiti pabėgėliai turi tokią teisę turėti tokį prieglobstį. Tai pamažu judama link to, kad tokiems žmonėms būtų steikiama pagalba. Ir šiandien būtent su klimatologu Justu Kažiu ir pakalbėsime. Tai Justai, aš ir klausiu tavęs tuomet iš karto dabar jau šiomis dienomis, kokia yra situacija ir kokiose žemės vietose žmonės jau susiduria su būtent čia problema, kad na, tampa klimato pabėgėliai. Tai jau turbūt pirmiausia, kalbant apie klimato pabėgėlius, atsiranda toks visiškai dar vis ne iki galo teisiškai įteisintas dalykas. Kaip tu sakei, Jungtinės Tautos lyg ir pradėjo tokią iniciatyvą, bet dar labai sunku pasakyti. Dėl to vis tik visi pabėgėliai, kurie dabar atsiranda kitose šalyse ar migruoja toje pačioje šalyje, yra vadinami labiau paliekantis savo gyvenamą vietą, bet neturi pabėgėlio statusą. Dėl to tai yra problema ir be abejonės, čia turbūt politiniam lygmenį reikia iš karto tai spręsti ir kuo greičiau, nes tokių žmonių jau yra dabar ir jų vis daugės. Kiek jų yra, dėl to yra labai sunku pasakyti, kad statusas oficialus nėra. Yra dabar įteisintas statusas vadinamasis aplinkos migracija dėl aplinkos sąlygų, taip pat statusas yra įteisintas dėl aplinkos sąlygų atsirandantis vietos palikimas, displacement, angliškai žodis toks yra vartojamas. Jie yra formalūs, klimato pabėgėliai iki šiol tai yra labiau žiniasklaidoje, gal tarp mokslininkų naudojamas terminas, bet formalių teisinių įpareigojimų jis dar lyg ir neturi. O kuris vyksta, be abejonės, turbūt reikėtų žiūrėti į pietų mūsų pasaulį, tai yra vadinama Global South angliškai terminas naudojamas dažnai, ir konkrečiau tai yra centrinės Afrikos dalis, post-sahelinis regionas, viskas, kas yra žemiau Šiaurės tai Afrikos. Tai ne Azija, o Afrika labiau, ne? Be abejonės, turbūt visur, visuose kontinentuose, Pietryčių Aziją, sakyčiau, ir Centrinė Amerika labai, labai toks šiom dienom labai stipriai buvo. O kaip juos traktuoti labai sudėtinga, ar ne, kalbant apie, pavyzdžiui, Centrinės Amerikos krizę, kai ir čia pasižymėjęs buvo ir tam tikrie žmonės manantys statyti sieną nuo pabėgėlių. Mes galime minėti tos žmonės. Jo, galima, bet kartais gal nesinori specialiai, kad be reikalo tik neskaluoti. Nes nu taip, bet turbūt laidos fanai tikrai žino. Kad jo, taip, be abejo, nes šio Trumpo politika vykdoma ir pabėgėlių ir kartu klimato kaitos, klimato krizės akivaizdoje. Teigiama, kad visa tai lyg ir politiniai, ekonominiai dalykai, bet jeigu
žiūrėjus giliau, be abejonės, kad labai stipriai galima juos pripažinti ir klimato pabėgėliais. Vien dėl to, kad užsitęsusios sausros, po to labai lėtingi periodai grinai padarė, kad žemės ūkis nebeužaugino derlių ir valstybinė politika nebuvo pakankamai gabi vėlgi aprūpinti žmonės tokiam sudėtingom sąlygom ir natūralu, kad jie pradėjo ieškoti iš pradžių keliaudami link Meksikos, o tada, aišku, keliaudami link Jungtinių Amerikos valstijų. Visur vyksta labai panašus procesai ir turbūt vienas iš didžiausių mitų, kad staiga čia pasaulį, ypač vakarų Europą ir JAV, užplūs masis pabėgėlių, taip turbūt nėra. Pabėgėliai turi labai aiškę dažniausiai taktiką. Jeigu tik yra galimybė bandyti pajudėti šalies viduje, jeigu nėra galimybių šalies viduje, tada į gretimą teritoriją ir jau tik tada keltis į kitą žemyną ir dar panašiai. Šiuo atveju Šiaurės Amerika, Europa kaip dalis Eurazijos ar ne žemyno yra pakankamai visokiais ir teisiškai ir netgi geografiškai apsaugoti nuo labai didelių srautų pabėgėlių, bet kad jų jau yra tikrai taip. Tai vat minėjau Pietų Amerikos maisto krizę, taip pat ir Sirijos karas yra daugelio apžvalgininkų manimų, buvo sukeltas labai sudėtingos ekonominės ir ypač, galima sakyti, bado situacijos ir taip mes galim tai vadinti dabar politinė krizė, bet jos ištakos labai gali būti sietinos su klimato krizės aspektais. Kas būtent vyksta tose vietovėse, kad žmonės būna priversti trauktis, ar būtent suprastės dirvožemis ir tai, kad žmonės nebeturi maisto, ar ir daugiau aspektų yra? Taip, tai vat, turbūt tas dirvožemis, apie ką užsiminiau, dabar yra viena iš pagrindinių priežasčių, dėl ko vyksta migracija, bet klimato krizės akivaizdoje tokių visokių aspektų atsiras vis daugiau. Pirmiausia, turbūt kalbant apie dirvožemį, tai jis yra toks ilgalaikė perspektyva ir su juo galima tvarkytis. Tai yra investicijom, ilgalaikiam priemonėm galima padėti žmonėms iš ten nepasitraukti ir suteikti dirvožemį ir kartu žemės ūkiui potencialą aukti. Tai yra vadinamas tas gerasis ženklas, kuris gali atsirasti. Bet pasaulyje dėl klimato vyksta ir kitokie dalykai, kurių taip suvaldyti nelabai išeina. Tai yra kylantis vandenyno lygis pirmiausia, tai yra labai ypač į ateitį žvelgiant turbūt didžiausią migraciją sukeliantis dalykas ateityje, potencialią migraciją. Dėl to, kad dabar jau yra pavyzdžiai su apsimamomis Ramiojo vandenyno archipelagų salomis, ten ir Mikronezija, ir Polinezijos salos atskiros, taip pat kai kurios jos yra jau teigiama, kad 8 salos jau yra po vandenio atsidūrusios per tą laiką, nedidelį per kelias dešimtmečius, o iki šio amžiaus pabaigos tokių salų turėtų būti iki 45. Daugelis jų nėra gyvenamų, bet kai kurios jos yra gyvenamos. Ir be abejonės ten populiacija gal, pavyzdžiui, nėra labai didelė, tarkim, Mikronezija turbūt turi apie 3,5 milijono gyventojų išsimėčiusių, bet vis tiek tai yra, jie turės palikti namus. Turbūt didžiausias iššūkis yra tai, kad žmonės yra linkę gyventis jūrų ir pakrantėse, kur yra žemumos, palankios teritorijos ir ten yra įsikūrę megamilijoniniai miestai. Ir be abejonės tada kylant vandenino lygiai atsiranda pavojus ne tai, kad pavyzdžiui, kokie tai būtų miestai? Bet kuris, na, tas pats Niujorkas ar ne dažnai minimas Tokijas, o bet ir pakrantės ar ne paliai Pietryčių Azijos visos valstybės, ar ne, tai ir Kinijos didėjai miestai, kurie, ar Hongkongas tas pats, ar ne, ir turi daug, daug problemų, ar ne, jeigu besi į Kiniją, tai jinai atsiduria tokioj visai nemalonioj situacijoj, ten gyventojų gal ir ne didžioji dauguma susikaupusi prie vandenyno, bet kadangi gyventojų kiekis yra labai didelis ir proporciškai gaunasi, kad pavojus kyla labai didelis. Beje, tam tikrose ir statistikose Kinija kaip ir klimato pabėgėlių skaičiumi irgi gan aukštai yra. Taip, būtent ir ten turbūt vyksta labiausiai ta vidinė migracija, kaip taip ir teigiama pačios šalies ribose, bet kaip ir Indijoje, Afrikoje vyksta labiau tokia žemyno ribose irgi migracija, irgi stengiamasi. Ir čia kai galbūt didelė šalis, teritorija pati, ar ne, na, o toms mažoms šalims, kuriams irgi grėsia, jau tada pavojus yra jau, kad ir taip, į kitą bejonės šalį. Tai va, neatsitraukus nuo vandenino galima, bet va, labai dažnai, pavyzdžiui, minimas Bangladešo pavyzdys, taip, ar ne, kad
teritorija, kurioje dabar gyvena daugelis žmonių, ar ne, ten 2/3 populiacijos yra įsikūrusi iki 10 metrų aukščio virš vandenino lygio, tai aišku, tiek vandenynas nepakils, bet ką tai reiškia? Tam tikrų audrų metu, ar ne, jisai gali vanduo įsiveržti sausumą dar giliau, negu būnant tik vandenino lygis, nes reikėtų atminti, kad vandenino lygis sukuria tokią bazinį periodą. Jeigu tik būna audra, specialios patvankos dėl potvinio atoslogių, dar kažkokių susidariusių sąlygų, tas vanduo prie to padėtinio išaugusio lygio prisideda dar 1-2-3 metrai ar panašiai. Net ir mūsų Baltijos jūroje mes galim tikėtis, pavyzdžiui, šio amžiaus pabaigoje turėti ten iki kokių 2,5-3 metrų aukštesnį vandenino lygį. Tik kai kuriom dienom, nenoriu gąsdinti, tai nereiškia, kad kasdieną, bet susidarius labai palankiom sąlygom, esant audrai, esant patvankai aukštai vandens, mes galime išaukti iki 2,5 metro nuo dabar. Tai yra milžiniški dalykai, netgi tokioj nedėliai Baltijos jūroje. Tai ką kalbėti apie atvirus vandenis, kuriuose ir potvinio atoslogių režimas jaučiamas ir taip toliau, taip toliau. Tai yra vandenino lygio kilimas turi ne tik tai tokį vidutinės pasekmes, bet ir labai specifinės pasekmes audrų ir specifinių sinoptinių sąlygų metu. Taip. Dar norėčiau grįžti trumpam, bent jau prie dirvožemio. Tai šis klausimas, kaip ir gal iš pirmo žvilgsnio, gali atrodyti, kad tai ūkininkui klausimas ar žemės ūkio ekspertui, tačiau tai glaudžiai labai susiję yra būtent su klimato kaita, ar ne? Ir aš vis dažniau girdžiu įvairiuose šaltiniuose, kad na, mums liko 60 derlių ir panašiai. Ar esi tu girdėjęs ir ar moksliniuose šaltiniuose apie tai yra kalbama ir ar čia tiesiog skambus toks kaip pasakymas, ar tai tiesa gali būti? Turbūt ir taip ir ne. Visų pirma, kad dirvožemio degradacija vyksta žymiai greičiau negu anksčiau, tai yra jos gerosios savybės pradeda nykti ir tai yra dėl tokių sąlygiškai gamtinių priežasčių, kaip vėjo pustimas, vandens daroma veikla, bet tai atsitinka todėl, kad išnaikinami apsauginės miškų juostos ir panašiai, dirvožemio laukai darosi tiesiog kaip jūra ar neplatus dideli ir panašiai. Be abejonės ne toks betodariškas trašų ir visokių pesticidų, herbicidų naudojimas. Ir dirvožemis pradeda nebeatsikurti natūraliai, ir ne, mikroorganizmai gyvenantis jame nebegali atsistatyti, dėl to tas ir yra efektas, kad mums kuo toliau, tuo daugiau, ar ne, jį reikia kišti visko, kad jis dar kažkaip galėtų atsistatyti. Dėl to tas paskaičiavimas 60 ar panašus skaičiai visai gali turėti tikslo, nes mes paprasčiausiai jį tiek nualinsim, kad jau po to ar ne, kiek begrūsi, jis jau atsakys ir nebegalės daryti. Ne? Bet aš kaip tik šią temą gal ir taip vat, tarsi papildysiu tiems, kam įdomu ir pažvelgti šiek tiek giliau. Tai kaip tik nesiniai žiūrėjau dokumentiką būtent apie dirvožemį šiuo būtent aspektu. Tai gal yra ir legaliai prieinama ši dokumentika, tai Kiss the Ground. Tai kam įdomu, būtent giliau gali ir pasižiūrėti, nes mes apie pabėgėlius labiau kalbėti. Nes pabėgėliai labai, labai turbūt ir aktualiai susisieja būtent su dirvožemiu ir irgi tai tokia uždelsta dar bomba, ne? Nes, vat, pavyzdžiui, dabar didžiausia dalis pabėgėlių, vis tik kurie jau gali būti vardinti kaip klimato pabėgėliai, šiuo metu yra susiję su gamtinėmis katastrofomis. Tai yra tas žmonių gal tik pasitraukimas, dažnai gal ir laikinas iš teritorijų, nes įvyksta, pavyzdžiui, tropiniai ciklonai, didelės audros, potviniai, nuošliaužos, tame tarpe gali būti ir sausrų ilgalaikis periodas, ir žmonės yra linkę palikti savo kraštus, bet procesas, kaip ir sakiau, yra dažniausiai gan lėtas, vis tiek žmogus pirmiausia stengiasi bėgti kažkur, tai jeigu turi ar giminių ar den arčiau savo krašto, tada jeigu neišeina gal į kitą šalį ir jeigu tada ar nesąlygos nepasidaro kažkaip jam gyventi nors kiek primtinos, tada jis jau aišku ieško prieglapšio kitose žemynuose, miestuose, pavyzdžiui, ir su pabėgėlis turbūt labai susiję lušnynų problema didžiuosiuose pasaulios miestuose, nes na, žmonės betraukiantis yra kažkoks visada traukos centras miestas. Ir miestai, nu, vat, mane gazdina ta irgi tema, kad pabėgėliai gelbėdamisi nuo vienų bėdų gali užklimti kitose, tai yra
būtent lūšnyno augimas ir teigiama, kad didžiųjų pasaulio miestų na, iki amžiaus vidurio apie 40% gyventojų gyvens lūšnynuose. Tai yra be tinkamos sanitarinės būklės vandens, maisto gal sąlygų ten, ir taip toliau, taip toliau. Tai irgi yra labai nesmagus aspektas, kuris lyg ir sako taip, jie liko toje pačioje šalyje, bet jų persikėlimas iš, tarkim, nualintos dirvožemio žemės, nuolat sausrų ir potvinių užlėjimos mieste, jie susiduria su kitom problemom, kurios irgi kelia. Nu taip, aš jau jaučiu, kaip mes ekologinį nerimą sėjam ir paniką žmonėms radio kanalais, tai pasilikite su mumis, mes pakalbėsime ir apie pozityvius aspektus ir apie tai, kaip galima tą keisti, tai bus ir apie tai. O dabar dar aš noriu ir paklausti, kokios, čia vėl nebus itin turbūt pozityvų, bet nu gerai, tai kokios, bet na, mes turime matyti situaciją tokią, kokia jį yra, ar ne, nesusimerkti tam, tai nebūtų kelias ir sakyti, kad viskas gerai. Ir, tai kokios pranašystės būtų ateičiai, ar ne, na, tarkime, tais 2050-aisiais dažnai žaidžiama tuo skaičinas, tarsi mums tiek metų liko iki kol bendra temperatūra pakils tiek, kad na, mes jau lengvai savo akimis matysime tą žalą, nes dabar kol kas dėja visgi klimato kaita dažnai būna tarsi religinis klausimas, ar tu tiki ar ne, tačiau pranašaujama, kad būtent po 30 metų ar ne, tai jau bus tiesiog pirštų galėsi parodyti tam tikrus, jeigu nekeisime savo įpročių. Tai tarkime, klimato pabėgėlių klausimų, kokios pranašystės, na, tarkime, ateičiai. Taip, jo, pranašystės gal žodis toks ir gali būti beveik tinkamas, nes aš sakyčiau, kad su klimato krizės ir klimato vystymosi scenarijai yra pakankamai gerai matomi. Ir mokslininkai taip ir teigia, kad matyti, kokia bus temperatūra, koks bus vandenino lygis, nors ir skirtingose diapazonuose tai gali būti, ir netgi koks bus galimas derlingumas, vandens prieinamumas yra pakankamai nesudėtinga. Vis tik žmogaus migracijos aspektas išlieka labai subtilus ir sunkiai prognozuojamas ir numatomas, dėl to gal tas pranašystės visai ir geras terminas būtų, nes yra labai skirtingi skaičiai pateikiami ir jų nu, negalima ignoruoti. Pavyzdžiui, Jungtinės Tautos visai neseniai paskelbtoje ataskaitoje apie pabėgėlius irgi teigia, kad jų gali būti nuo... Būtent klimato pabėgėlių, taip, ar ne? Klimato pabėgėlių, taip, konkrečiai nes dėl klimato sąlygų, taip, teisingai, kad reikia pabrėžti. Tai turėtų gali būti sviruoti amžiaus viduryje nuo 25 milijonų, kas iš esmės dabar jau gal vos netiek yra, nors čia vat irgi galima labai įvairiai traktuoti, bet yra tokie optimistiniai scenarijai, net iki 1 milijardo žmonių. Tai yra, įsivaizduokit, koks diapazonas. Nors toks aukso vidurys, ar ne, ir dažnai naudojamas skaičius yra apie 200 milijonų pabėgėlių papildomų vien dėl klimato krizės ir klimato padarinių. O yra tiek, na, nežinau, į kurią šalis dažniausiai, turbūt į šalia esančią šalis, ar ne? Teisingai. Ar yra tose teritorijose, kurios ribojasi su tomis, kurioms grėsia šie dalykai, pakankamai teritorijos? Turbūt ir taip ir ne. Na, mes vėlgi žiūrim, pavyzdžiui, tokią Kiniją kaip labai didelę šalį, bet kas yra? Ne, labai didelė dalyje yra kalnuoti ir dikuminiai regionai, tai iš karto tai susidaro jau nepalankios sąlygos apskritai žmogui gyventi ir be bejonės geriausios sąlygos dažnai išlieka vėlgi tam pačiam vandenino pakrantėse, kur grėsia kiti aspektai ir tai yra turbūt vienas iš galimybių, ar ne, didžiasias pasaulio šalis, kurios ne taip aktyviai imasi klimato kaitos ir klimato krizės sprendimų, žaisti tą kortą. Turbūt yra tas vadinamas klimato migracijos neksusas, toks sandoris, sukabinimas kartu, ar ne, kad mes galime kalbėti apie ateitį ir tą pati Kinija, Indija, joms turi rūpėti, ar ne, žmonės, kad jie gyventų ne tik tai ekonomiškai išsivysčiusiose šalyse, bet kartu ir saugiai, ir darniai, ir kartu leistų ekonomikai plėstis. Dėl to aš manau puikų variantą. Tai čia buvo tie 200 milijonų, iškia, yra tikimybė, kad labai išsipildys. Bet na, įvairiai, pavyzdžiui, pasaulio
banko prognozės yra šiek tiek kitokios negu jungtinių tautų, tai yra, jie teigia, kad apie 143 milijonus, vėlgi dideli skaičiai, apie už šimtus vis tik milijonus kalbam, bet ar ne yra tas optimizmas, gal nežinau, ar greit prie jo perisim, kad yra tam tikros priemonės, teorinės bent jau ir galimybės, kaip sakiau, yra 25 jungtinių tautų prognozėmis pabėgėlių srautai, 31 pasaulinio banko prognozės. Tai yra labai taip, nemaži skaičiai, bet vis tik nelyginti su šimtais tūkstančių milijonų, atsiprašau, pabėgėlių. Taip, dabar mes turime padaryti pertrauką žinioms, tai klausytojams primenu, kad čia laida Mažiau yra daugiau, visas šią ir kitas laidas galite pažiūrėti ir pamatyti www.ziniuradijas.lt ir atsisiųsti mūsų mobiliją programėlę bei klausyti ir žiūrėti per ten. Šiandien kalbame laidoje Mažiau yra daugiau apie klimato pabėgėlius su mokslininku, geografijos mokslo daktaru Justu Kažiu. Darome pertrauką, greitai vėl grįšime. Mažiau yra daugiau. Grįžtame į studiją, čia laida Mažiau yra daugiau. Šiandien kalbame apie klimato pabėgėlius su klimatologu mokslininku Justu Kažiu. Laida Mažiau yra daugiau vedu aš, Milda Noreikaitė Bobinienė. Ir dabar norėčiau pereiti prie pozityvesnių aspektų, ar ne, na jų galima irgi atrasti. Galbūt kaip ir rekomendacijų, na visada, manau, to mokslininkų rekomendacijos yra svarbios, ypač šiais laikais, kai tų visų žinovų kompetitingų ir ne pilnas internetas ir taip toliau. Tai tiek įdomu rekomendacijos tos vedančios link pozityvesnės situacijos tame, apie ką kalbame. Ir apskritai kažkokių gal yra ir gerų dalykų tame. Visų pirma, jo, turbūt pozityvumas turėtų būti sėtinas su, aišku, ir klimato teisingumo savokomis, ir klimato pabėgėliai turėtų, mano nuomonė, visų pirma, būtų kuo greičiau įteisintas jų politinis statusas ir teisinis, kad tai atsirastų kaip natūralus dalykas, kaip politiniai, ekonominiai pabėgėliai, kurie dabar egzistuoja, nes vis iki šiol dar to nėra padaryta. O kiek mūsų šaliai tai būtų aktualu, ar ne? Aš manau, maža kad šalis. Mūsų šaliai labai aktualu apskritai galvoti apie migrantus ir kaip mes juos galėtume traktuoti, nes, na, švelniai tariant, Lietuvoje migracijos politika, mano nuomonė, yra labai apverktinoj būklei ir ne tai, kad čia nieks nenori važiuoti, bet kodėl nenori ir kaip didžioji nemaža dalis Lietuvos taip, gyventojų pasisako. Taip. Taip. Gerai, bet aš šiek tiek nukrypau, tai grįžkime prie to. Lietuvos politika, aš manau, visų pirma, mums reikėtų irgi ieškoti ir partijų politinėse ilgai laikėse strategijose apie tai turi būti kalbama, nes pabėgėlių bus. Bet kokiu atveju, ar tai bus labai didelis skaičiai ar ne, jų bus ir be augant Lietuvos ekonominiam potencialui, sąlygiškai gyvenant labai neblogose klimatinėse sąlygose, vėlgi sąlygiškai, klimato kaita veiks Lietuvą, bet lyginant su daugelio pasaulio kampeliu, mes būsim pakankamai saugus, gražus ir dar netgi viliojantis vieta atvykti. Ir gal čia mūsų irgi turėtų būti tikslas neskatinti atvykti turtingų amerikiečių bėgančių nuo kažko, tai savo labiau kaip tik skatinti žmonės, kurie tikrai prarado viską ir turi atkeliauti į mūsų. O pozityvumo bent jau Europos Sąjungos mastu visai ieškoma daug, aš visai domėjausi, ar ne, tą klimato ir pabėgėlių to tokio sujungimo, tokios konjunkcijos politika ir apie tai kalbama daug. Buvo gan tyla didelė, ilga ganėtinai, sakyčiau, nuo 2000 metų labai buvo tokia ilgalaikė tyla ir dabar vėl klimato pabėgėlių klausimas sugrįžta ir labai stipriai sugrįžta su naujai Europos Sąjungos politika ir be abejonės tai yra galimybė kurti naujas ir darbo vietas ir taip toliau, nepaslaptis, kad ar ne labai sunku kartais vietinių žmonės, kai kurios prikalbinti ir imtis labai svarbių ir gyvybiškai svarbių darbų ir pabėgėliai yra dažnai išsilavinę. Čia yra mitas, kad bėga žmonės neišsilavinę. Kol kas kalbama, kad dažniausiai klimato pabėgėlis yra kažkas, kas jau desperatiškai ieško visko, bet statistika netgi rodo, kad
tarp klimato pabėgėlių išsilavinimo lygmuo yra aukštesnis negu vidutinis toje šalyje. Taip pat yra labai augantis ir moterų pabėgėlių skaičius, kas irgi skatina įvairovę, ne tik tai, kad taip kol kas vyrauja turbūt 20-30 metų vyrai, bet tendencija yra, kad neatsiranda kažkoks ir balansas ir tai nerodo kažkokių dalykų, bet be abejonės politika turi būti orientuota į jų integraciją visuomenė, nes praktika rodo, kad jeigu pabėgėliai vis tik būrėsi labai didelės bendruomenės ir kūrė labiau savo papročius šalyje ir bando tik išlaikyti savo kultūrą. Dažniausiai tai baigėsi tokių konfrontacijų ir dažnai politinių lygių ar ne nacionalizmo augimų ir panašiai. Bet jeigu tai ar nesengiamasi jiems pagelbėti visai, aišku, neužmirštant ir mūsų žmonių, nes aišku, jeigu gelbėsi tik tai taip, tai jau iškart gali tokį priešiškumą atsirasti. Tai yra labai daug būdų, kaip juos integruoti. Tai yra, pirmiausia, turim labai aiškiai norėti, kad jie čia liktų, o nesakyti, kad jūs čia tik tai svečiai ir turim priimti ir jų kultūrą, bet kartu labai aiškiai parodyti, ko mes norėtume ir ką mes gerbėme, kokias vertybės mes turime. Tas balansas turi būti išlaikytas ir politika turbūt labai rodanti dalykas. Iniciatyva iš apačios, iš žmonių, Lietuvos atžvilgiu aš dar jos nematau tiek stipriai, dėl to mes vis tik turėtume labai remtis Europos kažkokiam dalykais ir drąsiau ir atviriau žiūrėti į tai. Politinės partijos, bent jau kiek aš žiūrėjau, programuose taip kažkaip vangiai pasistato. Ne prioritetinis klausimas. Apskritai, aš šiais metais turėjau tarsi lūkestį, kad bus tai tarsi prioritetinis aspektas, apie kurį visi į kairę ir į dešinę netgi meluos ar nemeluos, kad būtent klimato kaitos klausimai, bet iš tiesų vos keletas partijų, aišku, yra keletas, kurios daug apie tai šneka ir viena iš tikrųjų, dabar pagalvoju, ir keletas, kurios įtraukia tvarumą į savo, bet aš irgi pasigėdau diskusijose apie tai kalbėjimo ir keista, nes na, daug kas iškelia į prioritetus švietimą, taip, tai gerai, bet įdomu, kodėl aplinkosauga ir klimato kaitos klausimai nebuvo tiek svarstami, nes tik tai liečia mus visus, ar ne? Mūsų gyvenimo kokybę. Labai taip. O tai tarsi romantizuota kažkokia tema ten tiem menininkam aktyvistam. Tai keista. Labai visada keista, ar ne? Jeigu tu esi klimato krizė ir panašiais dalykais besidomintis asmuo, tai be abejo, tu aišku būsi kairiųjų pažiūrų, greičiausiai veganas ir ten visi kiti dalykai atrodo, kad labai ir tai nėra gerai, kad mes vis tik visuomenę bandome suskirstyti lentynėlės. Ir tos tarsi rėmus, ar ne? Iš dalies tai tų lentynėlių ir yra, nes viskas nuo to, manau, ir prasideda. Ir mano nuomonė, kad tikrai žaidimas, kaip tu sakai, ar politikai visai tiesiai ar ne, bet žaidimas migracijos kortą turbūt šio laikinė partijai pakištų ar ne koja rinkimuose ir jeigu jie aiškiai pasisakytų už Lietuvos aktyvę politiką priemant, nes mums verkiant reikia žmonių. Aš tikrai netikiu, kad Lietuvai staiga pradės gimdyti po 5 vaikus ir čia, na, reikia skatinti šeimos buvimą, darnios šeimos buvimą, bet pasakyt, kad taip mes pakelsime Lietuvos gyventojų skaičių, kad Lietuvos gyventojų pradeda trūkti, na, jau aktual matosi tai ir dabar, ar ne, mes neužpildome tam tikrų ekonominių barų, tam tikrų sferų jau dabar, ar ne, ir pabėgėliai yra puikus dalykas, be abejonės mes galime orientuotis ir politinė situacija, Baltarusija, Ukraina, gal mum artimiau kultūriškai, ar ne tokios žmonės turėti Lietuvoje, bet aš visada žiūriu į tą kultūrinį ir visokį tą tokią margumyną ir tai priduoda labai gyvybingumo tiek šaliai, tiek ekonomikai, tiek visom supratimui, ar ne apie pasaulį. Nu, bet tikriausiai, kol apie pačią klimato kaitą nėra tiek daug kalbama būtent mūsų šalyje, tai ką kalbėti apie vieną iš aspektų klimato pabėgėlius, man atrodo, čia dar kitas klausimas gali, po to. Ne, kaip tik būti tas buldozeris, kuris gali kaip tik aktyvinti, ar ne, kodėl jie čia, ar ne, jeigu
mes norim padėti taip, bet kiek mes galim padėti? Nes viena kurie parodytų, kas vyksta pasaulyje. Viena iš priemonių, taip, mes turėsim kažkiek, arba turėtume galimybių turėti priimti, bet svarbiausia, kad mes jau dabar galim vartodami ar ne mažinti klimato kaitos poveikį, tai reiškia mažinti ir pabėgėlių srautą, ar ne? Na, tas vat, mažiau yra daugiau yra puikus dalykas, ar ne? Mažiau vartodami mes darome daugiau geriau ne tik sau, bet kartu ir žmonėms gyvenantiems labai labai toli nuo Lietuvos sąlygiškai, ar ne? Viskas yra. Taip, tai laidos laikas jau senka, tai labai trumpai aš dar noriu paklausti dar vieno tokio niuanso, kada žmonės būna jau priversti trauktis ir kada dar, nes na turbūt žmogiškai yra taip lengva ranka nemesti savo gyvenvietės ir būti ten tol, kol įmanoma būti, tai kada ir kaip žmonės dar prisitaiko ir kaip bando prisitaikyti šiais laikais ir kas nutinka, kokios aplinkybės gamtinės, kada jau nebėra pasirinkimo ir privalo palikti savo gyvenvietę. Jo, mes turbūt nekonkrečiai jau tai paminėjom, bet pamėginkim dabar taip gal sudėlioti labiau. Pirmiausia, turbūt pasitraukimas yra visada kompleksinis dalykas. Niekad tik gamtinės sąlygos arba beveik niekad išskyrus ten nu, bet labai staigų. Jo, potvinis arba sausra, tai jau tada bebejonės, bet visada tai yra kultūrinių, socialinių, ekonominių ir gamtinių priežasčių toks kompleksas. Ir bent jau tokia grupė visai žymių socialinės klimatologijos atstovų, Beck ir kiti 11 metais 2000 visai tyrė ir sakė, kad tai reikia turi būti nagrinėta kompleksiškai. Bet kalbant apie gamtos sąlygas, tai yra du tie būdai. Tai kaip tu ir minėjai, labai staigus, tai yra tropiniai ciklonai, audros, potviniai nuošliaužas, kur žmogus priverstas tuoj pat palikti ir jis atsitinka staiga, labai sunku tai prognozuoti kartais, tai arba lieka tik kelios dienos prieš tokį įvykį ir tada tikrai yra labai staigus dalykas. Bet tai yra vadinamas tas displacement angliškai arba vietos palikimas. Su sąlyga, kad jeigu ten infrastruktūra ir prasiautų saudra, tai yra atkuriama, žmogus turi galimybę grįžti į tą teritoriją. Jis netampa pabėgėliu, jis tampa laikinai pakeitusių gyvenamąją vietą. Dažniausiai su tokiom audrom ir sietinas dalykas. Tada yra tas tokio vidutinio ilgumo procesas, tai yra kalbant apie visokią būtent sausrų nuolatinių pasikartojimą, kad sausra ar nepasikartuoja nuolat, pavyzdžiui. Kas treti metai, tada žmogus jau pradeda galvoti, ar jam reikia trauktis iš vietos ar ne, nes jau jisai pradeda neprasimaitinti. O tokie procesai kaip vandenyno kylantis lygis, taip pat aukštos temperatūros yra jau ilgalaikių tik perspektyvų dalykų. Mes tam turim galimybę pasiruošti, tai nėra, kad per porą dienų reikia evakuotis. Yra galimybė ar ne, netgi 10 metų investuoti tam tikrus dalykus ar ne, ir netgi infrastruktūriškai pakeisti. O geriausias turbūt variantas, kaip galima iš vis neemigruoti, tai yra vis tik dirvožėmio kažkokių dalykų gerinimas, specifinių veislių atradimas, kartu technologijų pritaikymas arba net ir pakeitimas gyvenimo. Tai yra dirvožėmis, iš esmės, tai yra ta pozicija, kur ir Europos Sąjungos, sako, mes labai galim remti. Dirvožėmio puoselėjimas, ar ne būtų tas? Ir tai gali tada netgi migracija dėl tokių sąlygų, net dėl būtent sausrų ar kažkokių lietų net ir per daug nesumažėti, nes derlius vis tik tai bus kažkoks. Norėtųsi, kad jis būtų tinkamas išmaitinti taip gyventojus. Ir atsižvelgiant turbūt ir į ateities perspektyvą, tai yra tokia du labai lygi. Tas yra staigita migracija, kuri dažniausiai leidžia žmonėms sugrįžti atgal ir taip kartu ilgalaikė, kuri jau skatins labai ilgalaikius pokyčius be galimybių sugrįžti į teritorijas. Taip. Tai ačiū labai tau, Justinai. Justai. Ačiū tau. Justas turbūt vardas, taip, just, ar ne? Jo, bet nieko. Taip, atsiprašau. Tai klausytojams primenu, kad čia buvo laida Mažiau yra daugiau. Kalbėjome apie klimato pabėgėlius su mokslininku, klimatologu, geografijos mokslų daktaru Justu Kažiu. Visas laidas galite rasti www.zinuradijas.lt arba atsisiųsti mobilėje programėlę ir klausyti bei pažiūrėti per ten. Šią laidą, jeigu nespėjote, kitas Mažiau yra daugiau laidas ir apskritai visas Žinių radijo laidas.
Šiandien tiek, susitiksime kitose laidose. Ačiū dar kartą Justai. Laidą vedžiau aš, Milda Noreikaitė Bobinienė, ir iki kitų kartų. Ačiū labai. Mažiau yra daugiau.